Kitai, bus kažkokia nauja tema, jau yra keletos mėnesių senumo, praeitos naujienos, bet tam irgi yra šioks toks pliusas, nes kai visi šneka apie tą patį iš kart vienu metu, kartais per visą tą ūžesį ne viskas taip gerai girdisi, plius, kad kartais tik po kiek laiko įsigrinina ir pasimato tam tikri dalykai bei idėjos. Taigi, apie ką mes čia? Šitas vaizdo įrašas labai patiks tiems, kas mėgsta lažintis, nes kalbame apie savotišką keletos įmonių stafkę, jo greičiausiai ateityje fotografijos ateitis ne visuomet atims patį fotoaparatą. Tai reiškia naujas galimybės kažkokios kitos ryties atstovams, greičiausiai po šito vaizdo įrašo, jei pažiūrėsite iki galo, jau žinosite, kuo norite užsimti ateityje, bet apie viską nuo pat pradžių. Shutterstock'as įsigijo 3D vaizdų stock agentūrą Turbo Squid už 75 milijonus dolerių. Tai buvo jų tokia investicija į ateitį, kurioje nuotraukos nebūtinai bus fiksuojamos fotoaparatu. Atrodo, kad Turbo Squid vertė išaugo dėl COVID protrūkio, nes tradicinę fotografiją apsunkino priverstiniai likimai namuose bei tam tikri apribojimai. Shutterstock tokiu būdu ne tik įsigijo žmonės, kurie dirba su tom technologijom, bet tiek jau esamus modelius ir pridėjo daugiau nei 2 milijonus klientų iš Shutterstock. Todėl pagal pajamas iš 3D grafikos tai yra viena didžiausių rinkų. Net pralenkdama Adobe. Didžiausia Shutterstock konkurentė Getty visiškai nesiūlo 3D jokių modelių ar išteklių atsisintimui. Tiems, kas nežino, kuo tos firmos susiemė, Shutterstock yra pasaulinė fotografijos, filmuotos medžiagos, grafikos, muzikos ir redagavimo įrankių tiekėja. 3D modeliavimas tapo ne tik lengvesnis dėl tokios programinės įrangos kaip Blender ar ZBrush, bet ir realistiškesnis. Nors didžioji dalis Turbo Squid bibliotekos yra pilna vaizdų, kurie aiškiai yra sugeneruoti kompiuteriu, yra daug tokių, kurie atrodo nepaprastai realistiškai. Pritaikius tas naujai atrastas technologijas programų srityje, pavyzdžiui, ilgą laiką buvo eksperimentuojama su kameros giliu technologiškai, kad padaryti jį kiek galima artimesnių žmogaus akiai. Bet jau dabar tinkamai sutvarkius nustatymus modeliavimo programoje tas gilis yra netgi didesnis už mūsų akies sukuriamą gilį. Programiškai kartais technologijas vystyti lengviau negu geležies dalim, nes geležis turi nemažai apribojimų fizinių. Aišku, paskui ir programos turi joms reikiamus geležies apribojimus, jei kalbėtume apie tą patį blenderį ir jo reikalavimus kompiuteriai. Aišku, tai nėra kažkoks labai didelis surprizas, kad kai kurios bendrovės jau seniai adaptavo 3D ir naudoja savo darbinį eigą ir kūrė šių fotografijos, pavyzdžiui, IKEA katalogai. Daugiau nei pusė nuotraukos jau yra generuota kompiuteriu ir jie pastebėjo, kad vienas žmogus su kompiuteriu gali stoti 20-30 žmonių komandą, kurios reiktų tiems jų darbams atlikti, bet tam vargšam vienam žmogeliui reikia mokėti kaip tie 20-30 žmonių. Dėl ko kartais ne visuomet visi imasi 3D technologijos ar kartais net jos baidosi. 3D modelius galima pagaminti nereikalaujant pilnų studijos komplektų ir didelės žmonių komandos, todėl be jokios abejonės jie yra lankstesni ir pigesni palyginus su ta jau tikra fotografija. Kad pats fotoaparatas išnyks artimiausiu metu nesitikiu, jau pats esu rašęs Facebook įrašą kažkuriame savo puslapiu, kad nuo šiol didžiaja dalimi man fotoaparatas yra tik kompiuterio papildinys arba donas, jeigu kažkam patinka angliškai pavadinimai, jį naudoju vis rečiau, bet jo panaudojimas vis labiau sukasi apie tai, kad man reikia reference arba reikia tekstūrų arba kokių nors vaizdų, su kuriais galėčiau žaisti kompiuterį, nes modeliavimo programoje ir tų objektų pasirinkimas yra didesnis, tų kamerų pačių gali daugiau pasistatyti, dar šviesos, daug šviesos, Fiat Luxus. Gerbiami žiūrovai, kai su fiziniais objektyvais reikia jų daugiau arba sunkių ir kiekvienas atskirai kainuoja ir dar reikia juos nešiotis. Vienas Blender Lietuva žiūrovas, Rokas Subačius, kuris kurdavo stop motion tipo filmukus, jam reikėjo nusifotografuoti kelmą, jam reikėdavo vargti, važiuoti į mišką to prakeikto kelmo, nes kitos galimybės, kaip ten pačiam nueiti pas kelmą, nebuvo. Dabar 3D laikais tą kelmą galima susirasti ar nuo nulio susikurti net keletų skirtingų būdų ir šiame kanale viliuosi juos tai parodyti, bet man reikia jūsų visų pagalbos. Daugiau jau rasite kitame vaizdo įraše,
greičiausiai kanalo pabaigos užsklandoje, kaip prisidėti prie šio kanalo išlaikymo, ypač jei radote jame kažką naujo arba sužinojote visai kažką naujo ir iš to uždirbate, yra net 7 būdai, kurie pateikiami kitame vaizdo įraše. Dažnai šito pranešimo nekartosiu, kas kažkiek vaizdo įrašų retkarčiais priminsiu. Taip pat norėtume padėkoti Blender Lietuva žiūrovui Jokūbui, jis padėjo techniškai išspręsti vieną bėdą ir dar atsiuntė nuotraukų pavyzdžių pamokoms, kurias parengsime kiek vėliau. Taigi, tęsiam. Tie stop motion turi savotiško žavesio, nereikia juos žiūrėti kaip ten į kažkokią praeities technologiją, juos dar iki šiol kažkas kūrė, bet sakau, kad to paties stop motion, estetinė išvaizda ir visas reikiamas priemonės galima gauti kompiuteriu. Aišku, yra vis dar dalykų, kuriuos kompiuteriu atlikti sudėtinga arba netaip lengva, nes tai gana nauja meno šaka. Pavyzdžiui, broliai Lumierai kino kamerą sukūrė 1895 metais, bet kinas laikomas vis dar nauja meno forma, tad pažiūrėkite, ką jie filmavo, traukinius, šlangas, kibirus, namus, kažkokius minimalius veiksmus. Vėliau atsiradus jau sudėtingesnėms technologijoms, akmenis, kelmus, vienas sovietų vizionierius praeito amžiaus beros 30-metį rašė, kad mes nenurimsime tol, kol vaizdai patys neišlips iš ekrano. O jau 3D modeliavimui ir visiems tams reikalams vos keliasdešimt metų ir tai dar pilnai netrasta erdvė arba dar nėra tam tinkamų technologijų sukurta. Ypač kas liečia kai kuriuos dalykus kaip atspindžiai, šviesos, lūžiai, nu aišku tai jau yra įmanoma vienokiais ar kitokiais būdais jau šiandien. Ir tai klausimas, kada tai bus atidirbta pilnai ir kokios meno formos ar darbo vietos susikurs apie šias 3D AR ar VR technologijas. Taigi, 3D AR ar VR turinio augimas ir potencialas įtraukti vartotojus į šią technologiją yra visų laikų didžiausias, sako Shutterstock generalinis direktorius Stan Pavlovskis. Ir Turbo Squid lyderiaujantį platformą leidžia mus padaryti 3D platinimą prieinamą. Shutterstock kūrėjų rinkodaros bendruomeniai vaizdo žaidimų, prekybos ir kitose srityse. Ir kai visai neseniai daug žmonių gavo prieigą prie tos technologijos, kai jie kūrė vėl tuos pačius asočius, kelmus ir traukinius, kol įvaldys ir išmoks patį šią technologiją. Iš esmės, kaip ir viskas tas pats, kažkiek pasikeitė technologija. Galiojama, jo galbūt Shutterstock stavkė, galbūt susijusi su sunkumais, kurie galbūt įmonėje kilo įsigijant naujus vaizdus. Tokia technologija, kaip 3D kažkada turinio kūrimo pakraštyje buvusi sritis, dabar yra pagrindinis vaidmuo, nes daugelis reklamuotojų gali drąsiai darytis į 3D modeliavimą kaip alternatyvą fotografijai, kuri šiuos metus išgyveno labai sudėtingai dėl COVID-19 plitimo. Ir dėl laisvosios programinės įrangos sprendimų vis daugiau žmonių gavo prieigą prie tų technologijų, negana to, kai kuriuos sprendimus jau gali atlikti ir Android telefonai, kas irgi yra atviro kodo pagrindu kurta technologija, ir jau mažytą žaidimo ar animacijos studiją galima turėti savo kišenėje, vos tik ją iš ten ištraukos. Aišku, kai praneša Deeper Review, nepaisant daugybės 3D naudojimo pranašumų prieš klasikinės ir tradicinės technologijos, yra keletas minusų. Standartinė nuotrauka jau yra paruošiama naudoti, vos tik ją atsisiunčiate iš tų talpyklų, o 3D modelius reikia surinkti į galutinį vaizdą, kuris gali būti labai brangus. Taigi, kuriant 3D gali būti sutaupyta laiko ir pastangų, bet ilgėjant papildomam redagavimo laikui šis pranašumas gali būti mažesnis. Gal ir atrodo, kad tokios stavkės čia nieko nereiškia, bet automatiškai vien pats įsigijimo faktas pritraukia nemažą kūrėjų dėmesį, kurie analizuos, gilinsis ir galbūt imsis to patys, matys privalumus, pasakos kitiems ir greičiausiai jau po 15-20 metų turėsime jau visai kitokius fotografijos 3D modeliavimo santykius.